Sveiki, su jumis tinklalaidė Barman Mazgas ir aš nuodėmė autorius Paulas Mažyka. Su jumis sveikinuosi po labai ilgos pertraukos ir manau, kad turiu priminti, apie ką Barman Mazgas turėtų būti. Barman Mazgas yra nuodėmė autorius tinklalaidė, o nuodėmė autorius yra mano straipsnis, o tai ne apie techniką ar daiktus. Nuodėmė autorius rašau apie automobilius, laivus, lėktuvus, sunkiai ir lengvąją techniką. Iš esmės tai yra įdomių faktų svetainė, kurioje aš dalinuosi savo smalsumu nuo 2017 metų pavasario. Pirmanė mazgas yra, na, nuodumaltėje tinklaladė, podcastas. Aišku, čia neketinu sėdėti ir skaityti nuodumaltėje straipsnį, tai būtų mano ir jūsų laiko švaistymas, bet kalbėsime temomis, kurios mano nuomonė yra artimos nuodumaltėje tam formatui, tam nuodumaltėje žanrui. Bet aišku, na, šiek tiek lengvesnėmis galbūt temomis. Noriu kalbėti apie tai, kas yra verta pokalbio. Įsivaizduokite, kad jūs sėdite automobilyje su šeima ar draugais ir keliauti į tolimą kelionę ir norite papasakoti, ką nors įdomaus. Tai aš esu tas žmogus, kuris dabar nori papasakoti jums, ką nors įdomaus. Aišku, kad nors turėsiu ir svečių, su kuriais kalbėsimės apie jų darbus, apie jų keliones, apie jų hobius ar kažkokią kitą veiklą. Kalbėsimės su žmonėmis, kurie turi ką papasakoti. Bet, na, kol kas būsiu vienas. Pirmanio mazgas pasirodo kiekvieną pirmadienį tik audio formatu, nes aš noriu, kad pirmanio mazgas būtų geras fonas dirbant kažką kito. Na, dirbant, vairuojant ar, na, užsimant kitą veiklą. Kad tai būtų geras informacinis fonas, kuris, na, galbūt ką nors pasiūlys įdomaus, ko tikiuosi nežinojote. Pavyzdžiui, šį kartą noriu papasakoti apie tai, kas man yra labai įdomu ir labai artima. Noriu papasakoti apie lietuvius, kurie tarpukario laikotarpiu išvyko į Braziliją. Tiksliau, noriu papasakoti, kaip jie palaikė ryšį su Lietuva. Ne su lietuvybe, ne su kalba, papročiais, kultūra ir panašiai, bet konkrečiai, kaip jie palaikė ryšį su Lietuva, būdami Brazilijoje. Šitą man yra artima dėl dviejų priežasčių. Visų pirma, dėl to, kad man labai patinka tarpukario Lietuvos istorija. Aš labai dažnai skaitau tarpukario Lietuvos spaudą. Na, nes laikraščiai tais laikais buvo pagrindinė žiniasklaidos priemonė ir ten buvo rašoma apie tokius gana kasdienius dalykus, bet ir apie technologijų naujoves. Prisiminkite, kad ta tarpukario Lietuva, pirmoji Lietuvos Respublika, kuri gyvavo nuo 18 iki 40 metų, pati buvo labai jauna ir veržli ir statė kelius ir, na, statė tuos modernius pastatus Kaune ir visa kita. Bet ji taip pat gyveno tuo laikotarpiu, kuris technologiškai buvo labai veržlus. Aviacijos pasiekimai, automobiliai populiarėja. Na, tai buvo labai judrus laikas ir daug skaudžių lūžių turintis laikas, bet tai buvo toks labai aktyvus laikas tame Lietuvos istorijos laikotarpyje ir spauda tai atspindi gana kasdieniškai, nes tie įvykiai, kuriuos mes skaitome kaip istorija, toje spaudoje, toje tarpukario spaudoje yra tiesiog įvykis. Tai yra tiesiog tai, kas vyksta dabar, tai yra aktuali informacija ir man įdomu tai skaityti. Antroji priežastis, dėl ko ši tema yra man gana artima, yra mano mergina. Mano mergina yra tos lietuvių emigracijos į Braziliją produktas. Tai yra jos proseneliai išvyko į Braziliją, ten sukūrė gyvenimą, sukūrė šeimas ir jų giminės medžio šaka yra mano mergina, kuri atvyko į Lietuvą, yra pirmoji po savo prosenelių grįžusi į Lietuvą ir čia apsigyveno su manimi. Tai yra labai tokia primityviai papasakota istorija, bet jie yra mano mergina ir jie gyvena čia ir jie yra Lietuvė. Dėl tos priežasties, dėl mano merginas, mes skrendame į Braziliją. Aš ten esu buvęs 8 kartus. Tikriausiai esu vienas iš, nežinau, 0.5% lietuvių, kurie Brazilijoje yra buvę daugiau negu vieną kartą. Spėjau, aš nesigiriu. Aš tik noriu pasakyti, kad Brazilijoje esu buvęs 8 kartus. Paskutinį kartą buvau praėjusį rudenį. Tie ryšiai man verčia, mane skatina domėtis Brazilija ir tai, kaip lietuviai ten buvo, kaip jie įsikūrė ir kaip palaikė ryšį su Lietuva. Šiandien dalinuosi savo smalsumu ir prašau jūsų užsukti į įrašo aprašymą, kur rasite daug aktualių nuorodų. Tai yra, pateiksiu kelius straipsnius, kuriuos esu rašęs
apie Braziliją, nes kaip tikriausiai įsivaizduojate, aš nuvykęs ten pamatau, kad nors įdomuosi visada prašau Nuodumaltie. Taip pat rasite Nuodumaltie socialinių tinklų nuorodas ir Nuodumaltie Contribui nuorodą. Nuodumaltie Contribui galite tapti svetainės remėjų, galite tiesiog padėkoti už Nuodumaltie turinį. Nuodumaltie turinys, įskaitant straipsnius ir šį podcastą, visada buvo ir bus nemokamas, bet tą Contribui puslapį galite laikyti kaip arba atpinigių podėlių ant baro. Galite tiesiog atsidėkoti už nemokamą turinį, paskatinti kurti daugiau, paskatinti kurti įdomesnį, brangesnį turinį, nes kaip galite įsivaizduoti, kai šis darbas reikalauja daug laiko ir pastangų, tai užsukite Nuodumaltie ir parodykite, kuo tos pastangos yra vertos. Ačiū visiems remėjams ir nerkime į tarpukario laikus. Iš tikrųjų, nerkime šiek tiek anksčiau. Nenoriu skaityti gilių istorijos paskaitų, bet bus šiek tiek datų, tai nepykti labai stipriai. Bet pirmieji lietuviai į Braziliją pajudėjo dar 19 amžiaus pabaigoje, tai yra carinės imperijos laiku. 1888 metais Brazilijoje buvo panaikinta vergovė. Tos vergovės šalis, ypač šitos kolonijinės vergovės šalis, na, jos savo ekonomiką varė priverstinių žmonių prakaitų. Tai yra, vergai buvo verčiami dirbti vos ne keuras paras ir iki mirties, ir kai ta krūvina šlikšti žmonijos istorijos dalis buvo nutraukta, Brazilija staiga pritrūko darbininkų. Ne tik dėl to, kad vergovė nutrūko, bet ir dėl to, kad Brazilija sparčiai augo. Brazilija buvo, na, toks kunkuliuojantis ekonomikos katilas, kur sparčiai plečiasi miestai, sparčiai plečiasi kavos plantacijos, reikia tiesti kelius, reikia infrastruktūros, reikia mašinų, reikia pastatų ir panašiai, ir visam šitam žirkėno ratui reikia darbininkų. Ir Brazilija juos labai aktyviai kvietė. Tie kvietimai įvairiomis formomis netiesiogiai pasiekdavo ir Lietuvą. Taigi pirmieji lietuviai Brazilija, kiek mes žinome, pirmieji imigrantai iš Lietuvos Brazilijoje pasirodė 1890 metais. Tikriausiai šiek tiek anksčiau, bet galbūt jie nebuvo aprašyti, galbūt nėra tiesiog išlikę tos informacijos, bet kaip dabar žinome, pirmieji lietuviai Brazilijoje įsikūrė 1890 metais. Bet, aišku, didžioji ta migracijos iš Lietuvos į Braziliją banga prasidėjo jau atkūrus valstybingumą, kas įvyko, jeigu esate baigęs mokyklą, žinote, kad 1918 vasario 16 dieną Lietuva paskelbė nepriklausomybę, ir po to ta emigracijos banga po truputį įsisibavo ir gavo pagreitį. Ne tik į Braziliją, bet ir į Braziliją. Žmonės apie Braziliją, aišku, žinojo labai mažai, nes nebuvo interneto. Labai kvailai jaučiuosi, kai tai sakau, bet nebuvo interneto. Iš kur gaunate informaciją? Iš kur gautų šį podcastą? Iš interneto. Interneto nebuvo, žmonės apie Braziliją žinojo labai mažai, bet jie ten keliavo. Kodėl? Nes ta jauna Lietuvos Respublika, jie augo, bet kartu laikai ir visas regionas atrodė trapus. Labai, labai trapus. Vos atkūrusi nepriklausomybė, Lietuva pasinėrė į nepriklausomybės karus. 19 metais, tai yra vos, na, kitais metais, Lietuva neteko savo sostinės, Lietuva neteko viso Vilniaus krašto. Didelės teritorijos dalies neteko. Ir nepriklausomybės kovos tęsėsi iki 20 metų. Ir netgi po to atrodė, kad visas regionas gali bet kuriuo metu subirėti ir prasidėti naujas karus arba didžiulė ekonominė krizė. Viskas atrodė labai neužtikrintai. Kai dalykai yra nauji, jie atrodo neužtikrintai. O tuo metu Amerikos žemynas, Pietų ir Šiaurės Amerika, atrodė kaip labai stiprus ekonomikos centrai, kurie tik auga. Kur milijonai žmonių, nesuskaičiuojama daugybė žmonių, keliauja ten ir stato, ir kur, ir jeigu ten informacija kažkokiais būdais pasiekdavo lietuvius, tai atrodavo, na, užtikrintas planas. Ir daug jaunų žmonių, ypač visai jaunų šeimų Lietuvoje, kaimuose gyveno neturtingai, ir ta galimybė nuvykti į Braziliją jiems atrodo kaip loterijos bilietas su 50% tikimybė laimėti. Mažiau mažiausiai.
Ir spaudoje tai buvo matoma. Žinotės, iš Brazilijos atkeliaudavo tokias, kad jeigu nuvyksite į Braziliją, jūs iš karto gausite darbą. Ir tai beje buvo tiesa, nes Brazilijai tiesiog labai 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 trūko darbininkų. Taigi kalba nebuvo toks didelis trūkumas, jūs nemokite braziliškai, braziliškai turiu menį portugališkai, atvykite ir dirbkite kavos plantacijoje. Kastuvas kalbos neprašo. Nereikia pasakyti grėbliui kaip dirbti ar kastuvai kaip kasti. Jūsų kalbos žinios yra pakankamos, net jeigu nemokite kalbėti. Ir lietuviai tiesiog plūdo į Braziliją. aš galbūt kalbu hiperbolėmis, bet lietuviai iš tikrųjų keliavo į Braziliją dideliais skaičiais, turint omenyje tų laikų kontekstą. Pavyzdžiui, 27 metų Liepa buvo rašoma, kad nuo 26 metų gruodžio 1 dienos, tai yra šiek tiek daugiau negu per pusę metų, į Braziliją iš Lietuvos išvyko 16 tūkstančių žmonių. Galbūt jums tai netrodo labai daug, nes, na, 16 tūkstančių žmonių, bet per pusę metų 16 tūkstančių žmonių laivais, garlaiviais už savo pinigus vyko į Braziliją. Per pusę metų. Ir dauguma tai pavieniai žmonės arba jaunos šeimos, tai yra poros. Per pusę metų 16 tūkstančių žmonių. Bet čia buvo, jau galima sakyti, tos emigracijos į Braziliją pikas. Tuo pačiu metu, beje, emigrantai vyko ne tik į Braziliją, jie vyko ir, aišku, į JAV. JAV buvo pagrindinė kryptis, bet ir į Argentiną, Australiją. Tais laikais, kai garlaiviais reikėjo keliauti. Aš keliauju į Braziliją kaip turistas, lankau šeimą, kaip minėjau. Ir ta kelionė iš skrydis, pats skrydis iš Europos, dažniausiai skrindu iš Ciricho, Frankfurto, Stambulo arba Romos. Sakau dažniausiai, bet išvardom 4 miestus, o esu skrydęs tik 8 kartus. Bet ta kelionė iš Europos, pats skrydis į San Paulą trunka maždaug 11 valandų ore. Ir tai, man atrodo, ilgai. Aš stengiuosi tą laiką pramiegoti, tai nėra lengva. Dažniausiai, na, pavalgo, pažiūriu filmą, pabandau pamiegoti, bet tai nėra lengva, nes, na, nepatogu. Aš esu gal šiek tiek išlepintas. Bet 11 valandų lėktuvai yra sunku. Bus lengviau, kai jūs pradėsite gausiai aukoti Contribui ir aš pradėsiu skraidyti verslo klase. Žinoma, jokau. Turbūt, nežinau, galbūt kartą ir skrišiau verslo klase, bet labai atrodo pinigų švaistimas. Ta 11 valandų kelionė ore su turbulencija ir triukšmu atrodo labai sudėtingai. O prisiminkite tada, kad 16 tūkstančių žmonių išvyko be jokių lėktuvų. Komercinė transatlantinė aviacija tiesiog neegzistavo. Transatlantinė aviacija beveik neegzistavo, kaip Darius ir Girienas, kaip žinote tą istoriją, bet jie išvyko garlaiviais. 16 tūkstančių žmonių per pusę metų. Iš mažytės Lietuvos. Iš mažytės jaunos Lietuvos 16 tūkstančių žmonių per pusę metų. Tai yra neįtikėtini skaičiai. Ir aišku, net nežinome, ar kiek tai yra tikslu. Mes žinome, kad per tarpukario visą tą laikotarpį išvyko kelios dešimtis tūkstančių lietuvių į Braziliją konkrečiai. Bet kaip tai tiksliai buvo atvaizduotas spaudoje, kurioje neišvengiamai buvo labai labai daug faktinių klaidų, mes nežinome. Taigi tie 16 tūkstančių lietuvių per pusę metų galėjo būti ir 18 tūkstančių lietuvių arba galėjo būti 14. Bet ir tūkstančiai lietuvių plūdo į Braziliją. Bet ta banga netrukus po to stipriai krito žemyn ir sudužo į Brazilijos paplūdimio uolas. Kodėl? Nes iš pradžių spaudoje buvo apie Braziliją rašoma gana pozityviai. Atvykite, gausite darbą, gausite vietą gyventi ir jums pasiseks. Lietuviams sekasi. Jie dirba sunkiai, bet jie pragyvena. Nėra taip, kad jie Lietuvoje darbo lengvai. Ta žinutės pradėjo po truputį keisti informaciją, kad lietuviams sekasi labai sunkiai. Ta prasme, jie turi darbą, bet jie gyvena barakuose, kurie anksčiau buvo vergų barakai. Jie kenčia nuo nusikalstamumo, kiti emigrantai kelia problemas, kiti emigrantai dažnai siūlosi dirbti pigiau arba dar kokias nors kitas nesąmonės.
buvo žinučių, kad Lietuvoje nuteisti žmonės, už žmogžudystės nuteisti žmonės, sugebėjo išvykti į Braziliją. Tai yra, na, tokios žinutės, neaišku, kiek tai yra tiesa, bet tos žinutės, na, šiek tiek pažeidė tos emigracijos į Braziliją įvaizdį ir, na, ji nebetrodė tokie šviesi kaip anksčiau. Dar blogiau buvo tai, kai Brazilijoje prasidėjo krizė. JAV prasidėjo vadinamoji didžioji depresija. Tai buvo didelė ekonominė krizė, labai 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 didelė ekonominė krizė. Ir žmonės JAV turėjo labai nedaug pinigų. Aš vis sakau labai labai, aš turiu šitą, išmesti šitą įprotį. Atliekamų pinigų kišenėje buvo mažiau. Kai neturėjo daug pinigų, turėjo atsisakyti kai kurių savo įpročių. Ir amerikiečiai po truputį atsisakė kavos. Kava yra vienas pagrindinių Brazilijos eksportų. Ir kai kavos poreikis JAV sumažėjo, JAV nupirdavo labai daug kavos, Brazilijoje prasidėjo tai, kas buvo vadinama kavos krize. Nebuvo kam parduoti kavos ir dėl to darbininkai uždirbdavo mažiau pinigų ir darbininkų reikėjo mažiau. Ir tos žinutės, ta ekonominė padėtis ir tiesiog, na, laikotarpis keitėsi ir emigrantai Brazilija kaip savo naujus namus pasirinkdavo vis rečiau. 34 metais į Braziliją išvyko tik 136 lietuviai per visus metus. Taigi 27 metų pradžioje per pirmąjį pusmetį išvyko 16 tūkstančių lietuvių. 34 metais, tai yra 7 metais vėliau, per visus metus išvyko 136. Taigi matote, kaip ta emigracijos banga greitai sudužo. Iš dalies yra dėl to, kad tie, kurie norėjo išvykti, išvyko. Bet iš dalies yra dėl to, kad tiesiog ta Brazilija nebetrodė tokia patraukli, kaip atrodė iš pradžių. Vėlgi, nenoriu skaityti istorijos paskaitos, bet, na, tą bendrą paveikslą galbūt susidaryti. Nenaudokite nuodum LT arba pirmadienį mazgą kaip savo namų darbų šaltinių. Nesvarbu, ar studijuojate universitete ar mokykloje. Nenaudokite to, ką sakiau, kaip kažkokio informacijos šaltinių. Arba bent jau nurodykite ir man pasakykite. Štai geras klausimas. Kaip lietuviai keliavo į Braziliją? Ir tai yra labai įdomu, nes aš pats dažnai keliauju į Braziliją. Aš nueinu į internetą, į vienų iš didesnių oro linijų puslapį, nusiperku bilietus ir keliauju į Braziliją. Tarpukariu nebuvo internetų, nebuvo supratimo, kas yra Brazilija. Kaip? Aš laivais. Tai šita dalis pati lengviausia atsakyti, bet vis tiek, kaip lietuviai sužinodavo, kad yra tokia galimybė? Visų pirma, tai iš spaudos. Laikraščiuose buvo publikuojamos reklamos, kelionių agentūrų reklamos, nes kai prasidėjo ta emigracijos banga, ne tik į Braziliją, bet ir į kitą šalis, Lietuvoje kūrėsi kelionių agentūros. Jos ėmė siūlyti savo paslaugas, tokias kaip, na, visas kelionės paketas. Tai yra net nesvarbu, jeigu jūs nemokate kalbos, jokios užsienio kalbos, jumis bus pasirūpinta. Jūs būsite paimtas iš Kauno ir jūs būsite pastatytas laive viename iš didesnių Europos uostų. Tai visa ta kalbos problema yra išsprendžiama už jūs, jūs mokate pinigus, jūs pateksite į Braziliją. Aš negaliu pasakyti, kiek kainavo bilietas, bet galiu pasakyti, kad žmonės parduodavo turto, kad nusipirktų tą bilietą. Reklamose nebuvo publikuojama kaina, nes lietuviai tos kainos dažniausiai net nežinodavo, nes, na, kai žmogus kreipdavosi į kelionių agentūrą, tai kelionių agentūra turėjo pasižiūrėti, kada jis išvyks, kokie laivai tuo metu yra prieinami, kokia klase lietuvis turės keliauti, kaip jam nukeliauti iki to uosto, nes kelionė prasidėdavo Kaune, bet ta pirmoji stotelė buvo koks didelis Europos uostas, pavyzdžiui, Antverpenas, Rotterdamas ar panašiai. Kaina nebuvo skelbiama laikraščiuose. Galbūt jį būtų ir atbaidžius kai kurių žmonės, bet aš žinau, kad kurie jų parduodavo ūkius, kad nusipirktų tos bilietus. Kita vertus, aišku, parduodavo tos ūkius ir dėl to, kad neplanuodavo grįžti, kam reikia to ūkio, jeigu jis stovės tuščias per amžius. Kelionė prasidėdavo Kaune ir vingiuodavo į vieną iš didesnių Europos uostų. Kaip? Kai Lietuva atgavo Klaipėdą, tai dažnai plaukdavo garlaviais iš Klaipėdos į, kaip minėjau, į Vokietiją, į Prancūziją, į kitas didesnės Europos šalis, iš kur persėsdavo į daug didesnį garlaivį ir jau ten, kaip galima sakyti, trečiąją klasę, plaukdavo per Atlanto vandenyną į Braziliją.
sakau, trečiai klasė, nes lietuviai pirkdavo tos pigesnius bilietus ir plaukdavo labai sudėtingomis sąlygomis. Triume, galima sakyti. Kuo tai svarbu? Aš plaukiu, aš skrendu ekonominę klasę ir skundžiuosi tuo. Bet skrisiu verslo klasė, kai paaukosi daugiau kontribui. Ta kelionė iš Europos į Santosą, į na, Brazilijos uostą, trukdavo bent 2 savaitės. 2 savaitės vandenyje. Jeigu yra prastesnės oro sąlygos, nežinau, yra kažkokių nenumatytų techninių kliučių, ta kelionė gali tęsis ir 3 savaitės. Galbūt netgi 4 savaitės. Vandenyje. Atlanto vandenyne. Na, ar tai yra sunku įsivaizduoti? Nes, na, tai nebuvo prabangus kruizas, tai buvo išgyvenimo kelionė, kai plaukė su savo manta, su visą savo turtu, kokį tai gali paimti, nes viskas, kas lieka Lietuvoje, jau yra pamiršta. Ir sėdi kelias savaitės laive, bandai, nežinau, susigyventi su jūra, ne per daug nevemti nuo jūrligės. Ir, na, ir tai vėlgi reikia prisiminti, kokie tai laivai buvo. Tai buvo garlaiviai, tai yra, tu puškuoji per Atlanto vandenyną, atsisveikinę su, visų pirma, su savo šeima, visų antrą su savo gyvenvietė, dažniausiai kokiu nors kaimu, visų trečią su Lietuva, ketvirtą su Europa. Tu atsisveikini su viskuo, ką tu pažinojai, ir bent 2 savaitės esi jūroje, kol pasieksi Santosą. Santosas yra toks istorinis uostas, per kurį Brazilija pasiekė labai daug emigrantų. Aš sakau Santosą kaip pavyzdys, iš tikrųjų, nebūtinai Santosas. Santosas nėra vienintelis Brazilijos uostas. Per jį Brazilija pasiekė labai daug darbininkų iš Europos, įskaitant lietuvius. Santosas yra San Paulo valstijos miestas ir būtent dėl to San Paulė įsikūrė dauguma lietuvių, kurie atvyko į Braziliją. Aš esu buvęs Santose. Santosas yra toks gana nedidelis miestas Brazilijos mastais. Lietuvos mastas tai yra milžiniškas miestas. Ir jame yra daug tokių istorinių pastatų. Tai yra gana gražus miestas, mano akimis. Bet ten atvykę lietuviai nepasilikdavo. Jų kelias nuo Santosą vingiuodavo į San Paulo, kuris yra, na, metropolis, toks didžiulis Brazilijos miestas, pats didžiausias Brazilijos miestas iki pačiau. Ir aplink jį buvo pramonės centrai, kavos plantacijos ir panašiai. Tai yra vieta, kur galima rasti darbą. Pirmasis, aišku, žingsnis buvo pačiame Santose gauti imigracijos dokumentus ir visi lietuviai gaudavo juos labai lengvai dėl to, kad Brazilijai reikėjo darbininkų. Kiek vėliau, jau 40-metyje, Brazilija buvo įvedusi kvotas, kiek lietuvių gali atvykti, bet lietuvių ta migracijos banga jau buvo sumažėjusi ir tos kvotos tikriausiai nebebuvo pasiekiamas. Atvykus į San Paulą, reikėjo susirasti darbą. Geriausia tai buvo daryti per kitus lietuvius, bet buvo galima tiesiog vykti į migrantų centrus ir ten tiesiog migrantai buvo renkami į kavos plantacijas arba į kitus ūkius, į pramoninis objektas, į statybas ir panašiai. Gyvenamoje vieta dažniausiai pasirūpindavo darbdavys. Kaip minėjau, dėl to, kad jis turėdavo buvusių vergų barakus, kur galėjo gyventi imigrantai. Emociškai tai buvo labai sunku, bet fiziškai tai, na, tu buvai paklausi prekė ir tave kas nors vis tiek pagriebs darbo ir tada pradedi dirbti ir gyventi. Lietuvoje tu auginai linus, kviečius ir rūgius, galbūt raugiai alų, draugo vestuvėms, o ten nuvykęs tau augini kavą. Tai yra, na, vėlgi sunku įsivaizduoti tą pokytį, kuris įvyksta žmogaus gyvenime per mėnesį. Bet, na, būna ir kitaip. San Paulė įsikūrė daugiausiai lietuvių ir jie grupavosi į vieną bendruomenę, kur padėjo vieni kitiems, nes, na, kai esi atvykęs, jau esi apšilęs kojas porą metų, galbūt jau
bent jau supranti kalbą, supranti portugališkai, tu gali padėti kitiems žmonėms. Gali pasakyti jiems, tau reikia čia nueiti, tau reikia ten nueiti, tu gausi čia pagalbos, tau reikia drabužių, tu prisidėk prie mūsų lietuvių chorų ar kažką. Tai tos bendruomenės tapo labai labai svarbios ir San Paulius susiformavo lietuvių koloniją, galima sakyti, kuri buvo pavadinta Vila Zelin. Ji buvo oficialiai įkurta 27 metais, bet na, ji kūrėsi kurį laiką, bet taip oficialiai įtvirtinta 27 metais. Aš esu buvęs Vila Zelinoje. Dabar Vila Zelina yra vadinamasis lietuvių kvartalas San Paulio. Aišku, ten lietuvių nebėra tiek daug, lietuviai pasklido po visą San Paulo ir na, jie tuokėsi su brazilais, su kitų tautybės žmonėmis ir ta lietuvybės centras išliko tik gana simboliškai, nes nėra priežasties ten gyventi. Kai jau moki kalbą, kai supranti, kas kaip vyksta, kai jau esi labiau brazilas nei lietuvis, tau nebebūtina gyventi lietuvių bendruomenėje, tai tu gali gyventi ten, kur tau patogiau ir dauguma lietuvių išvyko, arba jų vaikai išvyko gyventi į kitas Brazilijos vietas, ypač, na, kitas San Paulo vietas bent jau, bet lietuvių kvartalas vis dar egzistuoja ir lietuvių bendruomenė tebėra gyva. Ir tai yra gana įdomu, nes tos lietuvių bendruomenės žmonių mintyse Lietuva egzistuoja per pasakojimus, kuriuos jie girdėjo iš savo senelių ir tėvų ir prosenelių galbūt. Tai jų mintyse Lietuvos įvaizdis daugiausiai yra nupieštas per tarpukario Lietuvos vaizdus. Tai yra žmonės, kurie išvyko iš Lietuvos, atvyko į Braziliją tarpukario laikais, pasakojo apie Lietuvą savo vaikams, jie pasakojo savo vaikams ir dabar jie kalba apie, iš esmės apie smetoninę Lietuvą. Ir tai yra labai įdomu, nes tai yra tokia laiko mašina jų mintyse. Nes aišku, jie seka Lietuvą, kaip jie sekasi dabar, bet jų tie vaikysis prisiminimai apie Lietuvą, apie istorijas iš Lietuvos yra tarpukariniai. Vila Zelina yra lietuvių kvartalas, yra lietuviškais vardais pavadintos gatvės, baras Vytis turi, na, su simboliu Vyčiu, stovi skulptūra, lietuviškas kryžius. Lietuviška bažnyčia 36 metais San Paulio buvo išventinta Švento Juozapo bažnyčia, kuri taip ir buvo vadinama lietuvių bažnyčia. Joje buvo vykdomas pamaldos lietuvių kalba, buvo lietuvių kunigai, kurie keitėsi, išvykdavo atgal į Lietuvą kai kurie. Dabar neprisimenu kunigo pavardės, aš galėčiau jį susirasti, bet neieškosiu, kuris dirbo, berods padėjo išventyti bažnyčią ir paskui išvyko į Lietuvą ir iš Lietuvos išvyko į Čikagą. Tai buvo, tarpukario laikais buvo labai daug keliaujantis kunigas. Taip pat Vila Zelinoje veikia na, įvairūs kultūriniai tokie lietuvių centrai ir įdomu, kad tai tebėra ten. Kiekvienais metais Vila Zelinos bendruomenė organizuoja festivalį lietuvių. Jie būrėsi į klubus, jie kuria lietuviškus rankdarbis, kuriuos pardavinėja įvairiuose mugėse. Vila Zelina visada buvo antra pagal dydį lietuvių kolonija užsienyje. Pirmoji buvo Čikaga ir vėlgi, sakau, buvo, nes, na, tie įsimaišė tie lietuviai. Įsimaišė į bendrą Amerikos visuomenė ir tos kolonijos tokios kaip ir tamprios nebėra, bet tebėra lietuvių kvartalas, bent jau simboliškai, bent jau savo užrašais ir panašiai. Beje, toje bažnyčioje Švento Juozapo jau nebevyksta mišės, bet jie stovi ir yra labai puikios būklės. Jeigu kad nors būsite San Paulio, užėjai šalia galite, beje, kažkur aš nebuvau, bet kažkur netoliese yra cepelinų galite pavalgyti ir košinį. Košinė yra braziliškas užkandis, kuris yra labai skanus ir yra maistas, kurį lengva rekomenduoti alkaniems žmonėms. Vila Zelina tais tarpukario laikais buvo vieta, kuri padėjo žmonėms įsikurti ir tai buvo namai toli nuo namų. Bet kaip susisiekti su namais, kurie yra namuose, kaip susisiekti su Lietuva? Aišku, pagrindinis metodas visada buvo laiškai. Laiškas tai yra, na, galimybė parašyti daug minčių, išsiųsti nuotrauką. Tai buvo vienintelis būdas išsiųsti nuotrauką į Lietuvą arba iš Lietuvos į Braziliją. Aš mačiau kai kurias tas nuotraukas, kurias Brazilijos lietuviai siuntė į Lietuvą ir man įdomu pasirodė tai, kad jie dažniausiai siūsdavo savo nuotraukas. Kai aš esu kur nors užsienyje, aš savo šeimai siunčiu nuotraukas iš,
na, parodo, kas įdomaus, tai yra gatves, parodo kokį nors įdomų pastatą, muziejų, parodo Ferrari Kalifornija ar kokį nors Renault FT tanką, bet jie siūtina savo pačių nuotraukas, ne selfis, bet, na, sėdinčius ant kėdės, stovinčius prie sienos. Tai buvo būdas parodyti, kad jie vis dar yra gyvi ir sveiki ir, na, štai kaip atrodo mano veidas, nepamirškite manęs Lietuvoje, štai kaip aš atrodo. Tai buvo vienintelė vaizdinė priemonė susisiekti su Lietuva, tai išsiųsti laišką su nuotrauka. Vienintelė problema buvo ta, kad laiškai keliavo tais pačiais laivais kaip ir žmonės, todėl tos kelionės trukdavo labai ilgai. Laiškas iš Lietuvos į Braziliją arba iš Brazilijos į Lietuvą galėjo keliauti mėnesį arba porą mėnesį, priklausomai nuo oro sąlygų ir laivų maršrutų ir panašiai. Geriausiu atveju tai kelias savaitės, blogiausiu atveju daugiau nei mėnesį. Tai tos žinios, kurias galėjai perduoti savo šeimai, tikriausiai nukeliaudavo jau pasenusius. Bet kita vertus, tai buvo būdas palaikyti ryšius ir, na, ar dažnai pasakote tai, kas po mėnesį yra pasenę. Jeigu norite pasikalbėti greičiau, buvo galima išsiųsti telegramą. Tai buvo įmanoma ir tai buvo vienas iš greičiausių susisiekimo būdų. Buvo dar vienas greitesnis, bet tu apie jį pakalbėsime. Bet telegramos trūkumas yra tai, kad jos buvo brangios. Tai yra keli litai už žodį. Kaip aš suprantu, ir vėlgi nenaudokti manęs kaip šaltinio, telegramas dažniausiai siūsdavo žurnalistai arba valstybinės institucijos. Visiems kitiems pranešti kažką taip skubiai nebuvo būtina, nes kaip galite įsivaizduoti, na, kokią žinutę reikėtų perduoti labai labai skubiai. Angelė mirė. Tu gali perduoti žinutę, kad Angelė mirė žmogui į Braziliją, bet žmogus iš Brazilijos neparskris jos laidotuvės. Aš nežinau, kodėl pasirinko tokį pavyzdį. Bet, na, suprantate, kad turiu menį. Žmogus negali reaguoti į gauti informaciją taip greitai, kaip jūs galite ją nusiųsti. Tai kokia prasmė siūsti tą telegramą už kelis litus? Jeigu gali pasiųsti laišką ir išdėstyti viską daug ilgiau ir aprašyti, kaip atrodė Angelės laidotuvės ir kokiu velniu jį ėjo prie arklio uodegos. Nes jį mirė nuo arklio spyrio ar kažkas panašaus. Nežinau, apie ką aš čia galvojau. Buvo galimybė paskambinti iš Lietuvos į Braziliją. Tai mane šiek tiek nustebino, nors neturėjo nustebinti, bet nustebino, nes mes kažkaip įsivaizduojame tos laikus kaip labai tokius archaiškus, kur technologijų beveik nebuvo, bet, na, buvo galimybė paskambinti į Braziliją. Tai telefonas nebuvo visai naujas išradimas. Pasaulinė telefonija, tas voratinklis, laidų voratinklis išraizgęs pasaulį buvo gana naujas, jis buvo plečiamas, bet jis egzistavo ir paskambinti į Braziliją buvo tikrai įmanoma. Aš turiu priežasčių manyti, kad niekas neskambino į Braziliją iš Lietuvos. Jeigu ir skambino, tai buvo vienas arba du kokie skambučiai per visą pirmosios Lietuvos Respublikos nepriklausomybės laikotarpį. Aš taip manau dėl to, kad tai buvo neįtikėtinai brangu. 1932 metais 3 minučių pokalbis telefonu su Brazilija kainavo 303 litus 50 centų. Galbūt tai nieko nereiškia jums. Bet aš turiu pasakyti, kad laikraščio sekmadienis prenumerata kainavo 18 litų. Tai yra, laikraštis metams kainavo 18 litų, 3 minučių pokalbis telefonu 303 litus 50 centų. Tai yra neįmanoma suma pinigų. Ir pinigų vertė buvo visai kita. 303 eurai 50 centų būtų, na, neįtikėtina suma ar niekas neskambintų. O dabar mes turime daug daugiau pinigų negu tada. Bet, na, 303 litai 50 centų tuomet buvo, na, palaukti. Aš jums pasakysiu, kas tada buvo. Felicija Bortkevičienė, garsi tų laikų spaudos ir visuomenės veikėja, garsi politikos veikėja, buvusi knygnešė, tiesiog garsi stipri asmenybė, kuri dirbo atsakingoje Lietuvos žinių redaktorių. Lietuvos žinias buvo vienas iš svarbesnių laikraščių. Tą darbą, dirbdama, ji gaudavo
425 litų atlyginimą per mėnesį. Tai buvo geras darbas ir geras atlyginimas. Ir ji tą visą savo mėnesio atlyginimą galėjo išleisti per 4 minutės pokalbę su Brazilija. Nes, galbūt nepaminėjau, kiekviena papildoma minutė kainavo 101 litą 50 centų. Tai yra 303 litai 50 centų už 3 minutės, o jeigu norite pakalbėti ilgiau, tai dar turite papildomai sumokėti 101 litą ir 50 centų. Taigi Felicija Bortkevičienė visą savo mėnesio atlyginimą galėjo išleisti per 4 minutės kalbėdama su Brazilija. Ir tai buvo geras atlyginimas, nes tuo metu kai kurie, tarkim, gamyklų darbuotojai gaudavo po 4-5 litus per darbo dieną. Tai yra, na, buvo žmonių, kurių visas mėnesio atlyginimas buvo apie 100-150 litų. Aš turiu priežasčių manyti, kad niekas į Braziliją neskambindavo. Kodėl skambinti, kodėl išleistos pinigus per 4 minutės, jeigu gali parašyti daug laiškų už tą kainą? Aš manau, kad niekas neskambindavo ir tai yra šiek tiek liūdna, nes kaip galite įsivaizduoti, kaip minėjau, daug jaunų žmonių išskrido, išplaukė iš Lietuvos į Braziliją. Taigi jų mamos, jų tėvai, jų giminaičiai likė Lietuvoje, taip ir niekada nebeišgirdavo jų balsą. Ir jie nebeišgirdavo savo mamų balsą. Ar galite įsivaizduoti, jie niekada ne tik nebepamatydavo savo artimųjų, jie nebeišgirdavo jų. Ir jeigu kas nors sutaupytų tos 303 litus 50 centų, tikriausiai skambučio kokybė būtų tokia, kad, na, patys galite įsivaizduoti. Iš tikrųjų įdomu, kaip atrodytų tas pasiruošimas skambučiui. Nes reikėtų pasiruošti tam 3 minučių pokalbį, reikėtų pasiimti užrašų knygelę, pasižymėti visas istorijas, kurias nori papasakoti ir labai trumpai sakiniais, kad nes 3 minutės yra labai trumpas laikas. Be to, pati skambučių procedūra buvo gana komplikuota. Negalėjote tiesiog prisėsti prie telefono ir pirštu susukti numerį ir laukti, kol kažkas kitame laidų gale pasakys Ola, tu dubėjim? Ne, pirmiausia, reikėjo rezervuoti laiką Kauno centrinėme pašte. Tame kainyne rašoma, kad tai reikėtų daryti bent dieną prieš, bet realistiškai tai reikėtų daryti mėnesį prieš, nes reikia perspėti žmonės Brazilijoje, kad jie lauktų to skambučio ir, na, kad pakeltų ragelį. Pasikalbėjimai buvo leidžiami nuo 1 iki 2.30 ir nuo 6 iki 7.30, tai yra dienos metu, ne naktį. Ir jeigu užsakymų buvo daug, skambutis galėjo ir neįvykti, tai yra jūs galėjote užsisakyti skambutį ir jis galėjo būti atšauktas, nes sakytų, ne, kažkam reikia labiau ir tiesiog nėra laiko. Arba jis galėjo būti apribotas. Tarkime, jūs norite pakalbėti 6 minutės, nes turite labai daug pinigų. Jūsų skambutis galėjo būti nukirptas, nes kažkas kitas turi užsisakęs tą laiką. Užsisakyti laiką reikėjo dėl to, kad tos technologijos buvo tokios, kad na, linija galėjo būti užimta ir reikia riboti kalbančių žmonių skaičių. Pokalbiai iš Lietuvos telefonu buvo siunčiami į kažkokį tarptautinį telefonijos centrą, tikriausiai į Londoną arba kitoje šalyje. Ir vėlgi Lietuvai buvo skirtas tam tikras laikas, tam tikras linijų skaičius ir viską reikėjo labai riboti ir taupiai naudoti ir planuoti. Dar blogiau buvo tai, kad tais 32 metais buvo galima paskambinti tik į Rio de Janeiro valstijos miestus. Dauguma lietuvių gyveno San Paulį. San Paulus yra atskira valstija. Tai paskambinti ten buvo beveik neįmanoma. Sakau beveik, nes iš tikrųjų buvo galima sušokti tokį keistą laidinių analoginių technologijų šokį. Būtų reikėję paskambinti į Rio de Janeiro. Tai yra į kažkokį telefonų centrą, galbūt centrinį paštą ar kažką panašaus, ir ten paprašyti, kad tave sujungtų su San Paulu. Kaip tai padaryti? kaip tai padaryti, kai nemoki portugalų kalbos? Kaip tai padaryti, kai tiksi tavo pinigai, jauti kaip monetų svoris kišenėje mažėja? Jeigu kažkam būtų pavykti tai padaryti, tai yra paskambinti per Rio de Janeiro į San Paulą, tai tas sujungimo laikas greičiausiai būtų ilgesnis negu rezervuotas skambučio laikas. Tai aš turiu priežasčių manyti, kad tikriausiai niekas to nepadarė. Kainos buvo tokios didelės, nes telefonai, ta pasaulinė telefonija buvo besiplečianti, ribota ir sąlyginai jauna. Kai technologijos yra jaunos, jų paslaugos dažniausiai yra labai brangios.
Viltis yra ta, kad technologijos subręsta ir atpinga. Bet jos nepinga taip greitai, kaip žmonės norėtų. Tai, kaip minėjau, 32 metais buvo 303 litai 50 centų už 3 minučių pokalbį su Brazilija. 35 metais, tai yra po 3 metų, laikraščiai publikavo tą pačią kainą. 303 litai 50 centų už 3 minučių pokalbį su Brazilija. Tai yra per tuos 3 metus kaina nepakito nei kiek. Nepakilo, bet ir nenukrito. Taigi tikriausiai niekas ir neskambino tą Braziliją. Galbūt iš Brazilijos kažkas bandydavo paskambinti Lietuvą, aš nežinau, neturiu tokios informacijos, bet vėlgi kainos tikriausiai buvo per didelis, kad būtų kam nors tai drąsų daryti, nes automobiliai kainuodavo 3-5 tūkstančius litų, na, 5 tūkstančiai litų kainavo labai geras automobilis, naujas. Tai tiesiog švaistyti šimtus litų pasikalbėjimui, tegul ir su savo mylimais giminaičiais Brazilijoje, na, nemanau, kad kažkas buvo tokioje padėtyje, kur galėjo savo tai sąmoningai leisti. Taigi daugiausiai buvo bendraujama kelias savaitės, kelias mėnesius keliaujančiais laiškais, na ir tiek. Įdomu tai, kad lietuvius Brazilijoje pasiekdavo ir lietuviški laikraščiai. Vėlgi jie keliaudavo mėnesį, nebuvo naujienos visai šviežios, bet buvo tokia galimybė, netgi kai kurie laikraščiai kvietė užsakyti savo artimiesiams Brazilijoje laikraščius dovanų. Tai yra užsakyti prenumeratą su adresu Brazilijoje. Tai yra nereikėjo rūpintis, nereikėjo patiems pakuoti laikraščių ir siūsti į Braziliją. Tai yra šiokia tokia įdomybė, nes na, žmonės Brazilijoje galėjo gauti žinias iš Lietuvos tiesiogiai. Tai yra pati redakcija, nežinau, kažkokiu būdu išsiūsdavo, supakuodavo laikraštį ir išsiūsdavo į adresatui, tarkime, San Paulio, Vila Zelinoje. Tai buvo dar tokia šiokia tokia technologinė jungtis su Lietuva. Lietuviai daugiausiai bendraudavo laiškais. Buvo tokių lietuvių, kurie sugebėjo sustaupyti pinigų ir grįžti į Lietuvą, tai yra jie įsėsdavo į garlaivį ir plaukdavo atgal. Bet daugumai tokias mintis nutraukė Lietuvos okupaciją ir jie liko Brazilijoje visiems laikams. Tai tiek šį kartą noriu papasakoti apie lietuvius Brazilijoje ir tai, kaip jie palaikė tiesioginį ryšį su Lietuvą. Ačiū, kad klausėte. Noriu, kad paliktumėte gražius komentarus. Nesusipykite komentaruose. Siūlykite temas, siūlykite pastebėjimus, siūlykite kritiką. Dar kartą primenu, kad užėjtumėte į įrašo aprašymą ir ten rastumėte nuorodas į socialinius tinklus Contribee ir aktualius straipsnius. Ir ačiū, kad klausėte. Iki.